Labas retro žūklės fanai, šiandien aš esu dirbtuvėse ir bus trumpas reportažas apie tai, kaip pasigaminti retro stiliaus svarelius žūkliai. Tai pradedam. Praėjo beveik mėnuo laiko nuo tada, kai pasidariau plūdės ir užtepiau ant jų paskutinį lako sluoksnį. Viskas išdžiūvė, lakas sukietėjo. Ir dabar betrūksta tik tai svarelių, kad įsikalibruoti jas prie vandens. Tai darome svarelius ir kitą arba dar kitą savaitgalį, jeigu oras atšils, varysim išbandyti plūdės. Gerai, kad šiais laikais dar gali turgui gauti tokio šviną. Ir viskas, ką mums reikia padaryti, tai susikarpyti tą šviną juostelėm. Su žirklėm. Mano tikslas, kad svareliai būtų apie 2 gramų, nes matavausi su pirktiniu svareliu, tai panašiai visų plūdžių gramatūra tokia ir yra, apie 2 gramus. 2 gramai. Puikiai. Tai aš susikarpau juostelėm. Svarelių formavimui naudoju tokį metalinį strypą ir esu pasidaręs griovelį 6 mm. Tai spaudžiu į spaustuvą. Tada tiesiog dedu švino juostelę į tą griovelį. Truputėlį sulenkiu. Va. Turiu tokį sulenktą švinuką. Dedu ant tos pačios metalinės detalės. Darau beveik V formą. Ir dedu 1 mm suvirinimo vielą į vidų tos V formos. Nu, šį kartą persistengiu turbūt. Ai ne, įleis. Ir viskas, kai įdedi į vidurį vielą, tada tiesiog formuoji, sukdams ratu, būsimą svarelio formą. Šiaip švinas yra labai minkštas, tai labai lengvai pasiduoda bet kokiam apdirbimui. Suki ir suformuoji tokį cilindriuką. Cilindriuką, kurio viduje yra 1 mm pusautomačio viela. Viskas ir turim svarelį. Va. Viskas tada. Pjauni. Ir pasidalyja į 2 dalis. Svarelį. Vienas 1,04. Vienas 1,88. Va, tokių panašių reikia man. Netoli 2 gramų. Va, 2,26 idealiai. 1,2 lygiai. Gerai, puiku, čia visokių yra. Ir dar susipjausius tokių mažiukų, va, kvadratėlių, kuriuos lengva žūklės metu perpjauti su skalperiu ir užsispausti tiek, kiek reikia susikalibravimui. Va, prikepta, pridaryta, nėra tiek daug, bet užteks. Medžiagos visada, jei pritrūks, turiu bele kiek. Nu ir viskas, svarelių yra, plūdės yra.
retro žūkliai pasiruošęs. Šiandien kaip ir viskas, o sekantį kartą manau, kad varysiu prie vandens ir išbandysiu savo plūdės.